šiandien pradedame pietų Lietuvos regiono meninio skaitymo konkursą. Labai džiaugiamės, kad galime priimti meninio žodžio mylėtojus, mokinius 5-8 klasių, 9-12 klasių, jų mokytojus. Na ir manome, kad šiandien susitikę jie iš tikrųjų vienas iš kito pasisems įvairios patirties, patobulint savo gebėjimus raiškio skaitymo srityje, susipažins vieni su kitais. Na ir apskritai išsiveš iš Alytaus gerą nuotaiką ir iš mūsų Šaltinių pagrindinės mokyklos. Mes labai stengiamės, kad visiems būtų smagu. Na ir visų labai laukime ir linkime visiems didelės sėkmės. Mūsų konkurse dalyvauja mokiniai iš Vilniaus, Šalčininkų, Trakų, Varėnos, Elektrėnų, Kaišiadorių, Prienų rajonų ir Alytaus, Druskininkų bei Birštono miestų. Jie yra vietinių turų nugalėtojai ir dabar kovos dėl teisės dalyvauti respublikinėme meninio skaitymo konkurse. Labas rytas, labas rytas, ilgus norai skuba pro langą šį. Ir kūrė poetai, rašytojai, Anzelmas Matutis, Antanas Jonynas, Jurgis Kunčinas, tebe kurio kompozitorius ir poetas, Alvydas Jegelevičius. Komisijos pirmininkė Lietuvos muzikos ir teatro akademijos Klaipėdos fakulteto teatro katedros vedėja, menotyros daktarė Danutė Vaigauskaitė. Jūs jau esate nugalėtojai! Todėl, kad atkentėjote mokyklos etapą, įveikėte savo miesto rajono etapą ir atsidūrėte regioną. Tai yra jau labai aukštas lygis. Ten respublika netgi svarbu. Pasidžiaukim šią dieną, ką turime. Tam tikslu įsitrinam delnus, bet stipriai, kad žiežirbos lakstytų. Ne vinsų vaikelį nieko nebus žinot, nieko nebus įsitrinam. Taip, vo, tau jau sakasi, matau, gerai. Ir kada jau tas delnas prikaista, išsimušo. Bet iš kur ištrauksite šypsenas? Nes man šypsenas tik tėvai, kurie turi šeimą. Mama, tėtį, brolį, sesę, kurie gyvena kartu, lyg paukštukai, viename lizde. Vieną vakarą, kai visos bulvės prieš miegą svajojo ir pašnepždom vieną kitai kuždėjusi, kuo taps žaugusios, jų lysvė įgrio baisioji Karolina. Ir galingų balsų sušuko. Ei, jūs, mažasis bulvikės, gal norite išgirsti, kuo aš būsiu, kai užaugsiu? Visos užčiupo kaip viena. Jo dabus neatspėti, kuo galingoji Karolina žada užaugusi būti. Ogi būsiu generolas. Nelauktai pareiškė galiūnė Karolina. Ir lygavę kokį ženklą, sudėjo rankas į krūvą, kaip krepšininkai prieš rungtynes. Mes komanda, mes verksniai, mes kitokiai. Liūdesys geriau, žmogui. Sušnapždėjo tais už kiekimą. Lina stebėjo šį ritualą, bet prisidėti nedrįso. Kai kalba pasisuko apie kitus, netokius rimtus dalykus, tepė galvoja, ar patirtos nelaimės gyvenimą daro laimingą. Tai skambėjo per daug neįtikinamai, kad būtų tiesa.
Dabar aš jau būsiu, ir niekas liepsnelės mažos neužpūsiu. Kurią dovanoji? Praeiviai paslaugus man šypsio. Ir aš gyvenu kaip nedaugas. Sukūrė mane, Kristijana, keistuolė. Iš nieko. Iš savo, kaip žėlindžios nieko. Tavęs nebėra jau. O aš pamažu, o amžinas savo gnelį mažu.